Sveiki visi, mano vardas Renata. Norėčiau pasidžiaugti, kad pasitaikė puikia proga įgyvendinti mano seną svajonę, tai yra vesti tęstinius jogos mokymus. Todėl norėčiau pakviesti visus praktikuojančius bei tiesiog norinčius patirti jogą į mano vedamus užsiėmimus, kurie jau nuo kovo mėnesio vyks Artotekos studijoje Vilniuje. Jogos kelyje esu jau nuo 15 metų. Ir per pastaruosius 7 metus labai giliai ją pajutau, todėl jaučiu, kad turiu kuo pasidalinti. Tad kviečiu visus, namaste.